O dabar jūs turite progą klausytis 10 geriausių. 10 geriausių lietuviškų dainų ir muzikinės naujienos. 10 geriausių. Sveiki, studijoje prie mikrofono aš Vytautas sveikinuosi su jumis. 10 lietuviškų geriausių kūrinių šią valandą laukia, taip pat 3 pasiūlomieji nuskambės. Iš tų 3 pasiūlomųjų kūrinių vieną atlieka grupė Daddy Was a Milkman ir pokalbis su grupės nariu Ignu laukia mūsų, kuris ir pristatys lietuviškai sudainuotą dainą Nieko nebijau. Sveikas, Ignai. Sveiki visi. Aš taip pagalvojau, dabar visi vis galvoja pandemiją. Karantinas, laukia, kada viskas baigsis. Pabandykim, Ignai, įsivaizduoti. Viskas, čia pandemija, karantinas ar ne, uždaryta viskas, bet taip nutinka, kad tu atsikeli ryte ir sužinai. Viskas atidaryta, viskas buvo, viskas lygiai taip, kaip kai buvo prieš metus kovo 10 ten, ar kovo 1. Žodžiu, viskas veikia, viskas taip atsivėrė ir visur galima eiti, koncertai, filmai, visa kita. Kur pirmiausia patrauktų Ignas? Visur, kur pats ir kur norėjot paminėti, kad kur tik galima, kur viską atidaro, tai visur ir eičiau per tą vieną dieną. Ir į muziejų, ir į koncertą, ir pats dar gal spėčiau padaryti. Nežinau, visą norėčiau ir su šeima į kavinę nueiti, ir senelius aplankyti, ir ten, nežinau, visko norėčiau daug suspėti per tą vieną dieną, tikrai. Na, kaip ir visi turbūt. Aš įsivaizduoju, iš tikrųjų, tai turėtų būti toks jausmas, kaip kai šuniukas ištrūksta iš narvo, norisi visur tiesiog suspėti. Visiškai vartaliotis ir bėgti kairę į dešinę, tikrai taip. O jeigu kalbant apie, kaip atlikėja Daddy Was a Milkman, tai kur norėtųsi greičiausiai surengti koncertą ir ką labiausiai nudžiuginti? Kažkodėl norėtųsi laukia dabar, kai pamažu tai pavasarėjo, šiandien tokia diena buvo, kur gali saulės jau pagauti ir pajaus, kad trupučiuką šilda, tai labai norisi laukia groti. Na, mes esam kažkaip keletą kartų groję ir pajūry prie jūros pležė, nu tai man vat ta, toks vaizdas ir stovi, taip norėčiau. A, pajūrys ar ne, pležas, tai būtų iš vis tobulas koncertas. Fantastika, visiškai taip. Aš palinkėsiu, kad tai virstų realybę ir virstų realybę jau šią vasarą. Na, o dabar pakalbėkim apie kūrybą. Pirma lietuvių kalba sukurta yra šita daina, pasiekė radio stotis. Sakyk, kas lėmė, kad lietuviškai ji buvo sudainuota, sukurta? Atradimai lėmė. Tokia buvo įdomi žiema. Gal pats šiek tiek neplanuota ir per daug nesistengdamas į tą pusę, aš turėmenį į kūrybos lietuviškai pusę nukrypau, bet turėjau labai daug smagaus laiko rašydamas lietuviškas dainas ir iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai vienas interviu man labai imponavo. Aš išgirdau tokią frazę, kad jeigu moki kurti dainas, tai turėtų mokėti tiek angliškai, tiek lietuviškai, turėtų skirtumo kaip ir nebūt. Ir tada man pasidarė įdomu, ar aš moku tas lietuviškas dainas rašyti ar ne. Ir pusiau iš azarto ir paskui jau po to iš inercijos tas dainas atėjo. Tai tokia čia ta istorija. Tai kokie skirtumai, kur sunkumai, kur lengvumai, kuriant lietuviškai, kuriant angliškai? Nes vis tiek, kaip be būtų taip, žinoma, taip, aš sutinku, greičiausiai labai geras pastebėjimas, kad jeigu moki kurti, galima kurti įvairiom kalbom. Bet reikia sutikti, kad yra tie išsireiškimai, frazės, kaip sakoma, yra daininga tauta, daininga kalba, gal va taip yra sakoma. Tai ar yra tam tikri lengvumai ir tiesiog, na, gal ir susidėlioja žodžiai daug lengviau lietuviškai arba angliškai? Ir kokie tai? Dėliojasi kažkaip gal, vis tiek, kadangi visą tą laiką kūrybą sukosi tą aplinką anglų kalbą, man natūraliai gal šiek tiek daugiau tokių frazių ateina pirmiau anglų kalba, bet kuo skiriasi, tu gal sakyčiau, kad šiek tiek atsargiau reikia rašyti lietuviškai ir tos žodžius rinktis, nes jeigu taip, nežinau, man taip galvoja, taip sukas tokia mintis, kad anglų kalba, jinai nėra tokia įpareigojanti. Daugam anglų kalbos vokalas, dainavimas, žodžiai, jie skamba kaip instrumentas, o lietuvišką balsą ir žodžius žmonės klausosi tiek atidžiau, tai jie gal daugiau išgirs žodžius, gal ne, nežinau, dar man čia irgi nauja, bet aš sakyčiau gal toks, kas
kas būtų pagrindinis skirtumas, kas man šauna į galvą. Aha, vadinasi, jaučiama ta tokia didesnė atsakomybė tekstui, ar ne? Kad nenusišnekėt, aha. tokia atsakomybė, nenusičiaukštų į žoną per daug. Daina, vadinasi, nieko nebijau. Netrodytų, kad reikėtų kažko bijoti, nusikalbėti ar panašiai, bet aš tikiu, kad tikrai ne apie tai daina, apie ką ši daina, nieko nebijau. Pavadinimo šiek tiek ironiskas, nes nieko nebijau, tai tik tai atkarčiais, kai vaikai sumiega ir viskas nurimsta, o kadangi kūrinys yra apie vaikus, būtent rašiau galvodamas apie savo 10 metų dukrą, tai apie mažo žmogaus žvilgsnį į pasaulį, kaip vieni iš jų žiūri drąsiau, kaip daugiau per petį dairosi, jos reikia, kaip sakyti, už rankos daugiau palaikyti, kažkur padrasinti, kažkaip primint, kad viskas yra tvarkoje, reikia bandyti ir džiaugtis labiau visko, kas vyksta aplinko, o ne baimintis. Tai tokia šit palaikymo, besąlygiško palaikymo savo vaikui daina, ir tas nieko nebijau, tai žinot, kaip dėl savo vaikų bijom patys visada pergyvensim ir nerimausim, bet norim, kad tie vaikai nebijotų visiškai nieko. Tai tokia dainos mintis, palaikymas. Įdomi, labai įdomi mintis, ir aš dabar taip pagalvojau. Prisiminkim vaikystę, ar ne kiekvienas vaikystėje, būdamas mažas vaikas, bijojame vieno ar kito dalyko, gyvūno ar ten kokių reiškinių, bet užaugus dabar, kai pagalvoji, tai net šypsena sukelia. Ar tavo gyvenime buvo taip, kad vaikystėje dabar pagalvoji ir galvotum, na tikrai kažkaip, kodėl aš ten bijojau? Kodėl ta baimė buvo? Tai aš manau, kad daug tokių buvo. Nežinau, taip staigiai atsiminsiu, gal kaime turbūt bijojau pas karvės, tai dabar gal ne taip bais atrodo, bet yra krūva turbūt visokių dalykų, kur galėtum prisiminti ir sakyti, ai, tu savo negerintai čia taip ir buvo, bet tikrai, kad yra. Nežinau, kiek čia išvardinčiau, bet raščiau per. Visa tai, kad nevyksta koncertai ir nevyksta susitikimai, gyvi susitikimai su gerbėjais, kiek pakeitė tavo kaip kūrėjo gyvenimą? Ir kaip pakeitė, į kurią pusę? Kad pakeitė, tai aš manau, net abijot nereikia, bet į kurią pusę? Ką padovanojo? Galbūt kažką atradai savyje kaip kūrėjų viduje? Gal atradau tiek, kad kai iš esmės pasikeičia tai, kad nevyksta koncertai ir atsiranda tuštuma, su tokia nežinia gal ir didelio džiaugsmo, tai tikrai nėra, kad tas nevyksta. Ir tada trūksta kažkokios laukimo, kažkokio įvykio, jeigu taip kaip čia išsireikšti. Visada noris turėti ko laukti ir koncertai dažniausiai būna tas kažkoks įvykis, kurio tu lauki ir aplink kurį mintis sukasi, planai, pasirašymas ir panašiai. Kai to nelieka, tai tada tos struktūros ir kažkokio tai tvarkos vienose savaitėse, mėnesiuose jos kažkiek natūraliai pamažėjo, išbyra tas visas organizuotumas. Tai atradau tai, kad tą sistemą vis tiek kažkokią tai dieną labai sveikai įsivest. Ir kai ją randi, tai tada atsiranda ir produktyvumo daugiau. Ir kažkokios tuštumos nelieka, nes iš, nežinau, jeigu ir tų, kaip čia pavadint, mūzų ar įkvėpimo nebūtinai turi, tai jį galima atrast. Ir tada, kai iš esmės tu jau vėl veiki, ką ir turėtum, ką ir norėtum, tai tada kažkaip tos, sakau, nuotaikos natūraliai pačios taisos ir gerėja, tai vis tiek kažkada ateisim iki to, kad baigėsi ir tos apribojimai, tos pandemijos ir visi galėsim atsikvėpti ir sugrįžti prie to, kas buvo, tai grįž ir tie koncertai, svarbu tą laiką išnaudoti ir tai nešvaistyti, tai viskas bus tvarkoj. O kas jum kaip kūrėjų yra mūza? Kas ją atneša, atveža, atveda į jūsų kūrybą? Situacijos ir patirtis ir kažkokie konkretus arba įvykiai, arba pojūčiai. Aš labai mėgstu kurti, rašyti tekstus apie tai, kas jau man, pavyzdžiui, nutiko, arba kaip aš jaučiausi, arba ko ilgiuosi, tarkim, dabar irgi, kaip čia gražiau pasakyti, spalvinam, tvarkom, gražinam dainą apie Nidą, apie pajūrį, apie tai, kaip miesto nebenori ir nori važiuoti ten, kur kaip pasakyti, vadovauja ir valdo gamta. Tai vat tokie. Tai, nežinau, gal čia galima pasakyti, kad ir karantino įtakojami, čia vis tiek tam Vilniui užsibūnam ir kartais norėtųsi ir pabėgti, bet negali.
Ar galima tai už tai rašau apie pajūrį. Ar galima sakyti, jog karantinas bent jau padės žmonėm labiau įvertinti, kas yra arti mūsų ir kartais kas buvo toje kasdienybėje nepastebima? Aš tikiuosi, kad padės. Ir greičiausiai, kad jau ir padėjo, tik tai tiek, kad vis tiek, kad ir atrandi kažką gero, bet paskui labai greit gali tą pamiršti, jeigu esi pavargęs ar kažkoks tai piktas ar irzlus. Bet aš nebejoju, kad padėjo ir gal jeigu dar kam nepadėjo, tai ir padės turbūt, nes sunku neatrasti kažko gero netgi tame, kas ir dabar vyksta. Vis tiek ir gal kažkiek kantrybės išmoksti, gal daugiau paros laiko pabūdamas, kad ir su savo mažaisiais, su šeima, aš tai be galo to džiaugiuos, nes anksčiau vaikus ką matydavai tik vakare, o dabar gali, nežinau, jie atbėga, paprašo pagalbos ten, čia to neįsprendžiu, to nemoku, to negaliu, tai smagu yra, kai gali. Šunį kartu gali vesti dieną ir pasaką skaityti vakare ir viską. Tai, nežinau, daug labai gerų dalykų. Svarbu, kaip juos pažiūrėsi, aš manau, nes gal kažkas koncentruojasi daugiau į kažkokį nuovargį. Atvirkščiai turbūt reikia dar žiūrėti tą, kas džiugina ir ko šiaip jau neturėtum, jeigu nebūtų ta situacija, kokia yra dabar. Tai... Labai geri pastebėjimai. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų tokiais pastebėjimais, kad reikia žiūrėti į pozityvius dalykus. Kalbant apie pozityvius dalykus, tai tas neapibrieštumas, aišku, yra labai toks negeras dalykas, ypatingai atlikėjam, kai tu nežinai, kada, kaip, kas, kada bus galima koncertuoti. Bet vis tiek manau, kad planavimas šiuo atveju suteikia bent jau šiokį tokį pagrindą. Ir kalbant apie planus, tai kokie, kad ir kaip būtų sunku, aišku, kažką planuoti, bet kokie yra Daddy Was a Milkman planai šiem metam, šiai vasarai? Manau, kaip ir visų atsargus tie planai, nes aš gal juos taip padalinčiau į kelias tokias kryptis ar šokas. Tai jeigu koncertiniai planai, tai jų didelių užmojų ir taip aišku, kad sunku juos planuot. Pažiūrėsim, ar pavyks sugrįžti į trakus, ką planavom praeitais metais, tai tas koncertas jisai kol kas tokiam plane vasaros ir yra, jeigu viskas taip netyčia imtų ir pagerėtų. Metų pabaigoje mes visai grįžtam į Palangą dabar pagroti tom šventiniam laikotarpiu, bet labai kažkaip naujų koncertų planuoti dabar visi suprantam, kad nelabai gali. Bet gali planuoti rašyti dainas ir tą mes ir darom tiek lietuviškai, tiek angliškai, tokiam dviem kryptim. Manau, kad prijudėsim ir prie angliško kažkokio leidinio ir prie lietuviško. Planuojimas yra ir lietuviškas, ar ne, albumas? Labai norisi, tikrai labai norisi ir aš manau, kad anksčiau ar vėliau tas pavyks. Kažkokiu datų ten spraustis patiems save į kažkokį tai laiko dėžutę įlipti nelabai norisi, nes tikrai smagu galėti ir sau leisti paklausyti kūrinius po mėnesio ar po pusantro, kai šviežio mausim gali pažiūrėti ir įvertinti, ar tikrai man jame viskas patinka. Tai kartais būna, kad nustembi pats nuo savo įgrotos gitaros garsų, kur nepastebi, kad kažkas erzina ir kol nepataisai, paskui klausyti negali. Tai mažu visokių dalykėlių atrandi, ką norisi kažkaip iki galo išgryninti, iščiustyti ir kad pats paskui džiaugtumės to, ką padarė. Klausantis šitų žodžių, dar labiau pradedi vertinti jau klausytojus pasiekusią dainą Nieko nebijau. Nes vadinasi, ji irgi ilgai ėjo iki klausytojų. Absoliučiai, kokį pusmetį. O, na va, viskas. Reikia nudžiuginti klausytojus. Dėkoju jums už pokalbį, linkiu to pozityvumo ir toliau neprarasti ir jį dovanoti visiem aplinkiniam, nes ko jau ko labiausiai, to ir reikia, kad mes matytume gerus dalykus kasdienybėje. Ačiū šiandien už pokalbį. Ačiū jums labai. Iki malnaus. Mes kalbėjome su Daddy Was a Milkman, arba kitaip sakant, Ignu, o dabar skamba mūsų radio eteryje Daddy Was a Milkman ir Nieko nebijau. Už ją balsuoti, už šią dainą galite balsuoti mūsų internetinės svetainėje fm99.lt. Klausom. Aš seku tavo pėdom, tu bėgi mano laukais, prisiglaudus laimę, tu dar nieko nepažinai.
aš tau, tu man, aš tau, tu man, nieko negailėjai. Aš nieko nebijau, aš nieko nebijau. Nesustok visą gyvenimą. Aš giliai įkvėpsiu šilumą, kol ateis dar vienas rytas ir nerimas. Aš nieko nebijau, aš nieko nebijau. Mano viduj, mano viduj, tegė šitie glaužų. Ir jie tai daro šitą naktį, ir man kažkaip ramu. Tavo delnos, tavo delnos, tau patiek šilumos, kad jie apkloja laiką man netas pats. Aš tai tavim tikiu. Šešėlio aš žinau, jis tave saugo, kol aplink vien tik tai dūmai ir debesys. Aš nieko nebijau, aš nieko nebijau. Nesustok visą gyvenimą. Aš giliai įkvėpsiu šilumą, kol ateis dar vienas rytas ir nerimas. Aš nieko nebijau, aš nieko nebijau. Internete www.fm99.lt 10 geriausių.